Sveiki sulaukę žiemos, pirmo sniego. Nešalta, tik tai krenta iš lėto snaigutės. Kažkaip tokia jau šventinė nuotaika. Vos ne kalėdinė. Žiema. Turi būti žiema su sniegučiu. Aplinkui tampa visur šviesiau, balta, gražu, švaru. Nežinau, kaip nuo šito skardžio čia nulėksiu. Gal nučiuošiu ant užpakalio. Čia galėtų būti dėl žmonių, kaip ne kartą minėjo, laipteliai. Ojojoj. Oj, koks beržas. Gražus. Storas. Oj, koksai. Labai įdomus. Antytės plaukioje šešupėje. Kre, kre, kre. Nu va, labai faina nuotaika. Labai gražu. Krenta snaigis pamažu. O antytis kučiasi. Žiūrėkit. Jis kažko ieško maisto. Gal kas čia atneša papilą ką nors. Kaip gražu.